čia. Lietus pliaukia. O tai reiškia, reiks vėl viską dėtis ir važiuoti visą dieną Lietuvoje. Sunku prisiversti. Labas rytas. Tai vienu žodžiu, kokia situacija pas mane. Vakar, kaip ir matėt, davažiavau aš iki Joniškio be problemų visiškai. Netgi sustojau, palikau ant laisvo mocą, įjungiau ilgas šviesas posūkius, kad kuo daugiau apkrovimų būtų ir nieko, jis dirbo viskas normaliai. Bet kadangi jau buvo po 8, tai aš jau nusprendžiau, kad geriau niekur nevažiuoti, nes kiek ten nuvažiuosiu. Plius, kad lietus artėja, tai tiesiog išsinuomavau kambarį čia tam viešbutuke, kur ten šalia buvau, 40 eurų naktis. Tai va, vienu žodžiu, pernakvojau. Ir kadangi čia buvo telikas išmanus, aš galėjau prie YouTube ir prie Indiko prisijungti, aišku, labai ten, žinot, suvedinėti sunku, bet vienu žodžiu, sugebėjau plius minus kai ką išsiaiškinti. Tai pasirodo, kad jeigu aš gerai supratau, kad iš tikrųjų mocas priešingai nuo mašinos, kad jeigu akumą nuėmė, jis neveiks. Nes kai aš važiavau, kokie du įvykiai buvo. Tai vienas įvykis, kad man pradėjo mano chargeris, kuris rodo ir voltus akumuliatoriaus, pradėjo kristi. Ir tas buvo pirmas skambutis, kad akumas sėsta. Krovimo nėra, akumas sėsta. Nors jokio akumo ten lemputės nebuvo užsidegę. Tada aš sustojau. Ir antras dalykas, logiškai, kaip mašinos seniau, ką darai. Pavyzdžiui, akumą nuėmė ir žiūri, ar jinai dirbs, už visos mašinos akumą nuėmė, žiūri, ar jinai dirbs. Jeigu dirba, tai kaip ir viskas ok su generatoriumi. Pasirodo, emocija ne taip viskas. O aš sustojau, nusiėmiau, jis pradėjo vos veikti, ir man antras skambutis, kad jau viskas, šakės, reikia kažką daryti. Tai va, greičiausiai viskas ok. Ir dar vienas niuansas, kad emociją net nelabai ir galima, kaip supratau, nuiminėti akumą ant užvesto, nes tada generatorius kažkaip, kontroleris jo tas blogai veikti pradeda ir duoda didelį voltažą. Ir aš mačiau, kad pas mane chargerį, USB chargerį pradėjo šokinėti labai stipriai voltažas, ten iki 50 gal netgi. Ir tachometras irgi pradėjo iki dugno kartais užeiti atgal. Tai labai gerai, kad aš nieko nesudeginau ten tokiu būdu. Tai va, tai vienu žodžiu, tai šiandien koks variantas. Šiandien rengiuosi, o dabar apie 8 ryto, rengiuosi ir bandysim važiuoti toliau. Tai pirmas dalykas, ar užsivesi mocą. Jeigu nors biškį aprims lytai, aš pabandysiu patikrinti, kiek eina krovimas į akumą. Nes kai užvestas mocas turėtų ir gazuoja apie 4-5 tūkstančius, turėtų būti apie, ką aš pasižiūrėjau, bent jau ten internete, apie 13,5-15 volto. Aišku, kiekvienas mocas skirtingas biški, bet aš manualą čia su savim neturiu, namuose tik tai jau tiksliai neišeis pažiūrėti. Bet, vienu žodžiu, jeigu išeis, tai aš prasičekinsiu tą dalyką, ir važiuosim. Ką momentų pagalvojau, gal pasiseks ir nustos lys, bet dėja ne. Gerai. Dabar darysim pirmą testą, ar jis užsives man apskritai. Ką, bandom, pažiūrėsim, ar užsives apskritai. Taip. Išvis be problemų. Gerai, voltažas pagal šitą. Kiek? 17. Bet tokio net nerodė, čia labai didelis. Man atrodo, jis visiškai grybą pjauna. Ką, baigiam viską pakuotis ir galėsim važiuoti.
pradėjo pilti, kaip iš kibiro jau. O čia jau lėtinsim. Kiek čia šiam. Iš galo beveik nieko nėra, ten tolumoj mašinas, tai dzin. Eina savo kaip pila. Kiršinės šlapėsios. Blemba, ir šitas šalmas, jis tam tikrų kampų, kai lašas krenta, pataiko ir prateka man. Čia tikriausiai tarp pačio šalmo ir stikliuko viršui kažkur tai. Nestiblėk retkarčiais, nieko tragiško, bet vis tiek nemalonu. Jeigu taip, aišku, visą dieną lytų, tai blemba, prilytų. O, čia atšoku, nu ką, lūžtam, po biškį lūžtam viskas. Aha, bet važiuojam vis tiek. Žiūrėkit, kaip jums, kas ten dedasi. Oi. Šitai reikia prasičekint, kaip čia stabdo man. Nu, normaliai stabdo. Davai, kiek čia 40. Normaliai, išgyvensim. Ten tai aš vos įžiūriu miškelį už, nežinau, ten už pusę kilo, bet vos matosi. Taip, nu ką, lietų maksimaliai išbandysim. Dabar ką, karštį ir maksimaliai reiks išbandyti kitoj kelionėje. Kodėl aš negaliu kaip žmogus normalus tiesiog pasivažinėti ir viskas. Kas čia pas mus darosi? Nu ką? Čia aš dar tik šiam važiuoju. Laikom. Iš kur čia jau tiek? Linkuva 17. Taip. Tik žinot, ką aš pagalvojau? Kad šiandien tai aš jau maksimaliai norėčiau išvengti žvyrkelių. Nes taip išlyta žvyrkelė, tai man bus šakės visai. Rimtai. Bet čia toks geras, čia daugiau žvyro negu kokio ten žemės, tai dar pusėtina. Gal ir davažiuosim, neužsimušę. Davažiuosim. Tolinis ten eina ilgai. Ačiū. Dėkui už asfaltą. Žinot, kaip galvojai praeitą dieną, kad mocas sugedo ir tiek galvos skausmo bus. Ir dabar jisai važiuoja visiškai normaliai, tai nes jau ir kem kilo jau pravažiavau dabar. Tai šitą, tai joks lietus nebaisus ir tokie orai nebaisus visiškai.
dabar vėjas prasidėjo. Valys. Jėga, davažiavom. Nu, čia tik lengviau ir lengviau tikriausiai bus. Dabar, kas dabar pas mus? Dabar Biržai bus. Bet aš tai labai norėčiau čia kavos atsigerti. Vis dėlto, nes viešbutį geriau, bet ten ta 3 viename tai tokia vėja. Šiandien kažkaip. O, žiūrėkit. Taip, vat šitos plytelės, tai oho. Tai pavojingos tikrai. Žiūrėkit, čia dar yra lauko kavinė, va ten ir prisėsim su savo bachilais, kad nereikėtų nusiminėti. Jeigu dirba, gali būt, kad nuo 10 tik tai. Ne, dirba. Va, ir pasistatyti yra kur. Labą dieną, dirbat? O ką nori? Kavos. Gerai. Tai aš čionais laukia. Palaukit, aš nušluosiu savo. Ne, žinokit, pažiūrėkit, aš koks. Juodos ar baltas? Juodos. Gerai. Žiūrėkit. Kaip ekskavatorius vos ne. O, čiut neišsitęsiau. Ir tik ant žodžio norėjau pasakyti, kad dar nauja danga, per kurią važiavau. Ne, čia mes lėtai važiuokim. Taip, ko išsimetam. Va, pažiūrėk, kaip gerai atrodo šiaip. Va, žiūrėkit. Taip, davai mes apsisuksim iš karto gal. Čia nais kur nors teritorija stebima vaizdo kameromis. Kraštai. Va ir baigėsi kelias. Nu, toks namas kaip namas buvęs.
Nu, pritūpkim. A ten absoliučiai nieko nėra. Nu ką, važiuokime. Apžiūrėjom. Pabandžiau pastabdyti. Galu, tai vos ir priekio nepraradau. Taip, vienu žodžiu, lėtai čia. Šitą juostą. Neša mane. Čia Pabiržė. Koks įdomus lieptelis su pakelimu. Įdomu, kokiu tikslu čia įsibėgėt su atsigult. Kad galim nuotraukas pažiūrėti. Oi, kokia šita gera nuotrauka, žiūrėkit. 3 dviračiai. Ir čia gerai padaryta. 32 metai, 28. O, kasamės. Nu. Panašu, kad visi nori čia jiems visko iškast. Užmėtysim, kad kai išdžiūs, būtų normaliai. Nu, normaliai nebus, bet kad biški normaliau būtų. O, žolytė atgal. Gerai. Varom. Gulbės ir kiek gulbiukų. Pažiūrėkit, kaip gražiai atrodo. Kokios pelkės čia gražios irgi.
Žiūrėkit, panašu, kad giedrėja net. Jau ir dangus gražesnis, jau su debesi matosi. Gal pasiseks biškį, leis man pailsėt nuo to lietaus. Gerai, dabar 1 valanda. Tai mes labai normaliai važiuojam. Manau, aš tikrai vakare būsiu namuose šiandien. Arba naktį, tai jau tikrai... Nu, klausykit, ar ne Rokiškis? Jo, Rokiškis. Nu, super. Tai labai daug nefilmavau ten iki Rokiškio kelio, nes tiesiog paprastas kelias ir viskas. Bet ant galo tik prasigėdrėjo biškį, tai faina. Galima jau šalmą atsidarius važiuoti. Oi, biškį pakvėpuoti. Taip, nuvažiuokim pasivažinėti čianais po Rokiškį. O. Sveiki. Ne. Neringos svetainė. Nu, šitą tai tikrai faina, šitokio. Jaučiu, čia savaitgaliais vyksta visokiausi renginiai. Gerai, nu dabar pagal Uoslę važiuojam, kur mums reikia į kairę, sakyčiau. Ir tiesiai. Sveiki. Sakykit, o į kurią pusę, jeigu į Zarasus išvažiuot? Jeigu išvažiuot iš miesto. Aha. Išvažiuot pro Viadukų, žinai Viadukų? Ne, nesigaudau visai čia žinok. Maždaug į pusę bent jau. Šviesoforas bus antras šviesoforas ir pagrindinių dešinėn. Aha. Dešinėn. Už antrą šviesoforą dešinėn toks lankas. Ir tada jau varyk per Viadukų ir išvažiuos. Supratau, dėkui. Zarasus man reikia. Daug pilišiam 3 nujomojo, kaip netoli. Žiūrėkit. Kavinė malūnas. Nu, pasižiūrim biškį. Klausykit, važiuojam kavos atsigert čionais. Oi, ten viršui galima atsisėst.
Geras. Labai fainai atrodo. Tokių vietų dar netekė niekada valgyti. Čia ir susėsti ką nors. Reikia biškį langą prisisukt. O tai va jau, jis taip, va. Visas. Šiek tiek jį prisuksim. Kol kas pavažiuokim į kairę.
Man toks įdomus kvapas atsirado, kaip tepalai degtų ant variklio. Reikia prasičekint biškį. Aha, tikrai yra toks kvapas. Mane čia buvo ištarpinės tepalus leido vožtų, bet tai buvo... Aš pakeičiau ją. Aš dabar nepamatysiu, man reikia nuimti šitą. Ir tada pažiūrėsiu, gal prieisiu. Kvapelis eina. Tikrai eina. Kodėl jis toks? Tepalai, bent jau kiek aš matau, tai nevaro niekur. Na, važiuosim namuose. Apsižiūrėsim po to. Žinot, ką padarysim? Mes sustosim, pastatysim mocą ant centrinio, prasieisim ir po to patikrinsim tepalus, kaip tik bus sutekėję. Pažiūrėsim, ar viskas okei su jais. Nu, tipo, nes jeigu smirda tepalais biški, tai jeigu jie teka, tai bus ir sumažėję ir tepalų pas mane mašinai. Moca. Taip. Nu, biškį pasėdėjom, pailsėjom prie tos apžvalgos bokšto. Nu ir dabar į Visaginą. Dūkštos Visaginai pusė. Tai čia 102 kelias žiūrėjau. Va, 102. Apsisukam ir į tą pusę. Ignalina. Švenčionė 7, tai gal man 105 km liko kokių iki Vilniaus. Ne, biškį daugiau turėtų būti. Šimtas antras.
Ai, o dėl tepalų, tai patikrinau tepalus, tai pilnas, va viskas okei su tepalais. Tai gal ten kokie likučiai tepalų kažkur nutekėjo, nes buvo biški, kai keičiau vožtuvų tarpinę, užsipylę, aš ten nelabai dalindau išvalyti. Ketvirta valanda ir Visaginas pasiektas. Viskas pagal planą. Ratukas aplink Visaginą ir varom į Ignaliną. O, pirmas motociklininkas. Hei. Šiaip keista, kad nėra iš tikrųjų restauruotų šitų, renovuotų pastatų. Visai, nes visiškai, vat, nu, kaip visi tie patys seni. Toks irgi unikalus miestas, Ignalina ganėtinai. Čia biški sunku suprasti dėl to greičio, koks čia, nu, tipo 50 pagal idėją, bet nu, čia tokių kelių 50 pavažiuoti. Čia dragus galima daryti tokai. O kas ten? Blemba, kokio pločio. Prasme, kokio pločio gatvės. Ten viena gatvė prieš tai pasirodė visai įdomi, pabandysiu įvažiuoti. Norisi biškį po kiemus čia pasivažinėti. Žiūrėkit, kaip įdomi taip iš šono vieną į eilė visą pastatų. Gal čia tik man taip atrodo įdomi. Įdomu, čia galima per visą Ignaliną pravažiuoti kiemų. Nenustepčiau. Taukšt, lenktynės kiemuose. Ten kokie šonai to pas, grinai. Galima pažiūrėti, kaip seniau buvo viskas. Taip, nu davai sukam į kairę dabar. Šiaip įdomu irgi savotiškai. Ir tas, kad nėra tų renovuotų,
dar to suteikia. Pažiūrė dizaino. Architektūros. Kokie stogeliai. Pavėsinė ar kas čia tokia? Nesuprasi, kas čia tokia. Bet žinot, ką aš pastebėjau, 4 aišku jau, kad čia žmonių daug yra, čia vaikšto daug žmonių. Nors aišku, bendrai, aš ir važinėjau tarp namų. Miestuose, ten aš senamiesčiuose važinėjau plačiom gatvėm, o čia... Bet čia va visur, visi juda, jau įdomiau iš karto. Taip, man reikia kitą kiemą. O čia labirintai, girdai. Čia jeigu reikėtų be navigacijos kokį surasti, tai... Wow, realiai non-stop. Bet tiesą sakant, aš nežinau kodėl, bet aš visai norėčiau praleisti čia naktį. Arba savaitgalį kokį. Nueiti į barą. Pažiūrėt, kaip čia publika. Nežinau, kodėl aš taip noriu vis čia. Taip, palaukit, išvažiavom. Kaip tai mums reikia vėl grįžti. Irgi kokios arkos paliktos. Ir kašiai. Nežinau, ar čia jie labai seni, bet keistų formų. Vilniuje per kiemus taip gyvenime nepravažiuosi. 2-3 posūkiai greičiausiai ir atsidursi Dedende. Ir ant tų žodžių ir pats atsidūriau. Ir ten tiesiai išlysim kur nors. Žiūrėkit, kokie balkonai čia. Ja, viskas gerai. Važiuojam, užteks čia, išprotėsim nuo šitų kiemų. Reikėjo pažiūrėti, kiek kilometrų čia prasukau. Taip, išleiskit mane iš čia. Aš jau nusvaigau kažką. Žinot ką, važiuokime pažiūrėti link Atominės.
Įdomu ekskursija, kada nueitų. Oi, čia geriausias vaizdas tikriausiai. Prie ko buvau privažiavęs šito kampo. Ir dar arčiau galima. Kur aš čia? Ten koks keliukas. Blin, mes čia ilgam, žinokit. O, žiūrėkit, filmavimai vyksta. Kokie tais. Nugi, pažiūrim, ko čia. Geras. Eikit savo. Kaip aš čia patakiu su pianinu, kažką gros. Gerai, būkim, netrukdykim garsui. Jų garsui turiuomenį. Bet pažiūrėkit, kaip atrodo viskas čia. O, nu, atidaryta. Sena spina, čia tiesiog. Nu klausykit, aikštelė tai čia tikriausiai buvo seniau įspūdinga, bet jeigu čia šita, bet čia šita greičiausiai. Bet čia nebent Samoška užlips. Man neįmanoma. Nu ką, dabar visą tą kelią važiuojam atgal ir varam tolyn. Žinot ką, pasirinksim įdomesnį keliuką. Galėtume tiesiai į Dūkštą važiuoti, va taip, va čia va taip.
Bet mes per Rimšę važiuosim, tada nei dūksta va taip į Ignaliną. Bus sunkiau davažiuot, bet įdomiau. Naujasis Daugėliškis mums reikia, iki naujo į Daugėliškį. Nu vis įdomiau bus. Šitą labiau pasisukiot bus. Tik tai man. Nu va, ir Ignaliną atvažiavom. Ir iki Vilniaus 111 ar kažkas tokio liko. Vienuolika 67. Paskutinis šimtukas. Padarėm gal 1,4 kokius, 1,3 tai tikrai. Paskaičiuosim, aišku, vėliau. Nu, pažiūrėkit tiesiai į šonus. Man atrodo, dar gamta mane palaistys ant pačio galo. Kaip sakant, kad maža nepasirodytų. Nes lyja, ten lyja visur, o ašgi važiuoju tiesiai į tą. Nu, finalui. O, matau, kaip ateina, netiki manęs. Jeigu jūs matot liniją, žiūrėkit. Artėja ant asfalto. Galiu pasakyti tiksliai, kada pareis, palaukim dėl įdomu. Gerai spėjau kūrą užsipilti viską. Dabar, jau prie pat. Kokios 10 sekundžių. Ne, viskas. Nu pirmin. Pam. Ir ten realiai nepanašu net pabaigos. O va ten kas dedas dešiniai. Nu, ta prasme, kas tuoj pas mane dėsis. Gal ir gerai. Kažkaip važiavau, jau galvojau, kelionė baigėsi. Davažiavau, normaliai nepavargau, netgi kažkaip norm. Ne vėl to aš galvojau, kad dar pavažiuoti iki Didžiasalio.
Čia jau damuš mane iki galo šitas lietus. O, batai jau visai kiauri. Pažiūrėkit, kiek vandens. Plaukia viskas. Ta prasme, aš jaučiu, kad čia, pavyzdžiui, jeigu aš galėčiau affiliate link į padangą šitas dėti ir čia būtų video skirtas padangų reklamai, tai čia būtų idealesnio oro tikriausiai neįmanoma būtų sugalvoti jau. Non-stop lietus. Ir non-stop domas skundėsi viskom. Nu čia mano ir lietuviškas bruožas. Ant tiek įsitempęs važiavau, susikaupęs važiavau, kad net pamiršau, kad skauda kojas, kad užpakalis skauda nuo sėdynės. O, nu pabūk raudoną, tok man atsistot pailsėt. Prisimenu tą TikToko džiauką, kur, TikToko ir YouTube džiauką, kur dažniausiai vaikinai klausdavo merginų, kad jeigu važiuoji 100 km per valandą, kiek užtruks nuvažiuoti 100 km, ar tai kiek nuvažiuosi per valandą kilometrų, jūs supratot tikriausiai apie ką aš. Tai va, aš galiu pasakyti, kad tokiu oru važiuojant 80 km per valandą, kai liko man nuvažiuoti 80 km iki Vilniaus, aš važiuosiu, teisingiau jausiuos kaip 2 valandos ar 3 valandos, tai minimum. Nu, kažkur tarp Švenčionių ir Švenčionėlių esam. O žinot, realiai tai ir šalta darosi, blemba, dabar jau aš kojasi galą, kiek galima atitraukiau, kur nuo variklio oras papuola ir prie dusintuvo dar apsikabinau vis kojomis baką, bet vis tiek ir į nugarą pučia ir į kaklą aš neturiu apsidengti kom, tai jau jaučiasi, jau link vakaro. Jo, vakar taip nebuvo. Oho. Biški nejauku. Ypatingai, kai tu net nepastebi, kai jis privažiuoja iš galo. Tik tai faina, kad nieks nei pipina, nei mirsi, nieko, visi supranta, kad čia, už vairo. Geriau atsargiai jie aplenkti. Dar po Bradę pravažiuoti, tik tai liko. Kem6 čia jau iki manęs iš esmės. Viskas atvažiavom į Vilnių.
Viskas sėkmingai davažiavom. Atrodo, kad nebuvęs, nežinau, kiek mėnesį. Tai va, mocas atlaikė normaliai viską, be problemų, aparto kvapelius to, bet pasižiūrėsim, kas ten sekančiom dienom. Ir video paskutinį, užbaigimą padarysiu rytoj, jau sumontuosiu, nes šiandien viskas. Pas tėvus palikt mocą, pasiimt mašiną ir namo. O šiandien gavus, nežinau, sakiau, šiandien gavus, jeigu gerai paskaičiau, apie 4,70 km. Ir kada, ir praktiškai, kol davažiuosiu, gausis 12 valandų važiavimų, nes aš labai minimaliai buvau sustojęs tik tai. Tai šiandien ilga diena, oro sąlygos buvo išvis lievos. Tad jaučiuosi nusipelnęs skanaus maisto. Tai iki rytdienos. Sveiki. Tai ką, norėčiau pasakyti, kad filmuoju šitą video ryt iš ryto, kaip žadėjau, bet iš tikrųjų jį filmuoju po kažkur savaitės nuo grįžimo namo, nes aš net neįsivaizdavau, kad tiek laiko užima redagavimas video. Aš žinau, kad jis ilgas procesas, bet pirmą kartą darant tai jis labai buvo ilgas procesas. Taigi tą patį vakarą, kai aš grįžau pas tėvus pastatyti motociklą, nusprendžiau patikrinti dėl viso pikto akumuliatorių. Tai nusėmiau sėdynę, pasižiūrėjau ir žiūrėkit, ką aš radau. Kokį aš sausainiuką iškepiau. Nežinau, ant kiek jums matysis, bet realiai jis yra visas apsilydęs. Šį kai ištraukiu, tai jis buvo žiauriai karštas. Ir viršus taip pat. Jis veikiantis. Su juo netgi galiu užkurti mocą. Bet, vienu žodžiu, iš tikrųjų, gedimas yra moca. Gal ir gerai, kad aš jo neradau paskutinę dieną, nesupratau, kad čia tas darosi, nes aš būčiau, žinant save, tai aš būčiau paranojęs, ar čia galiu atvažiuoti iki namų ar ne. O čia tiesiog važiavau ir davažiavau ir viskas okei buvo. Tai va, tik tai dabar klausimas, kaip sakant, kas višta ar viščiukas pirmas? Višta ar kiaušinis buvo pirmas? Tai ar iš tikrųjų buvo nuo pat pradžių kažkoks blogas gedimas su motociklu, su krovimu, vienu žodžiu. Ar aš pats sugadinau krovimo sistemą, kai nuėmiau akumą ir pradėjau ten gazuoti. Todėl reiks viską prasičekint, suprast, kas jam yra, išmokti, kaip turėtų viskas būti, bet tas užtruks laiko, manau, nemažai. Pačia kelionė, tai esu labai patenkintas iš tikrųjų, apart oro, bet čia jau ką padarysi. Bet pati ta idėja, kad važiuoti be interneto ir smartphone ir panašiai, tai tikrai faina ir buvo net labai keista, kad tas visas 5 dienas pabūti be jokių distractionų, iš tikrųjų labai faina ir norėtųsi net ir ilgiau. Vienintelis gal dalykas, ką pakeičiau, tai tiesiog apsidraudimui reikia daugiau pinigų įsidėti dėl viso pikto. Bet šiaip jo, rekomenduočiau pabandyti visiems. Tai kiek išleidau pinigų? 5 dienom išleidau 205 eurų. Tai, tuoj pasižiūrėsiu, užsirašęs, nes jau pamiršau netgi biškį. Tai vienu žodžiu, nakvynė buvo 7 eurų, tai, grubiai, 2 po 15 ir ten Jonišky kem eurų, tas viešbutis. Tada pravažiavau 1300 km kažkur tai
ir kuro sąnaudos buvo kažkur 4,5 litro, tai gavosi kūrui 80 eurų. Ir tada 100 buvo ten kavai ir pavalgymai. Tai labai labai padoriai, sakyčiau. Taigi šita kelionė buvo tokia suplanuota kaip pasirašomoji kelionė prieš ilgesnę kelionę į Europą, porą savaičių važiuoti, bet kadangi aš jau matau, kad aš to moco tikrai nespėsiu sutvarkyti, todėl vis tiek nusprendžiau, kad kelionę darysim su automobiliu. Rytoj iš ryto pradedam važiuoti ir važiuosim į Vengriją. Kodėl Vengrija? Todėl, kad pirmas dalykas, aš nebuvau joje. Antras dalykas, tai yra tokia artimiausia nuo Lietuvos šalis, kur aš dar nebuvęs. Ir šiaip įdomi, nes yra daug tokių visokiausių ir apleistų pastatų. Ir šiaip įdomių vietų. Budapeštas turėtų būti įdomus. Tai vienu žodžiu, šiandien dabaigiu filmuoti, redaguosim, uploadinsim šitą video ir rytoj iš ryto jau važiuosim į Vengriją. Todėl, jeigu patiko, subscribing ir pasimatysim už keletos dienų, manau.